Лободена всем! Суемис Вальдумарка ir šitame kanale bandysiu jums parodyti darbų ypatumus vežiojant negabaritinius krovinius po Europos šalis. Dirbam mes su 106 DAF'u, 530 arklio galių, gan nauja mašina, 80, va, beveik 2000 km tik tai pravažiavę, su keturašia priekaba. Savo video bandysiu jums rodyti, kaip eina darbai, kaip pasikraunam, nusikraunam, kokią techniką vežiojam. Šiuo metu važiuojam į Kazlų Rūdą pasikrauti Ponsą Buffalo, kiek prisimenu, ir kol kas jį mes nuvešim Skernivicą, Lenkiją, čia už Varšavos. Ten turim nusikrovimą ir paskui varysim į Vokietiją kažkokias staklės krauti 28 tonų. Na tai šiame video viską jums parodysiu, pabandysiu papasakot, parodyt, paaiškint, kas kaip. Nežinau, pirmas video bus YouTube'e, pirmas toks blinas. Tai jeigu bus kažkokie klausimai, labai lauksiu jų komentaruose ir pradėjau žiūrėti, paspausk follow. Ir lauk naujų video, žiūrėsim, kas iš šito viso gausis. Nu ką, chebrytė, atvažiavom mes į pasikrovimą. Ten garažas stovi. Taip, dabar išsilginsim tralą. Jokį štukos atsikišom. Taip, pakelsim, kad nepripurvint. Kaip gavosi išsitraukt. Vsio. Išsirginom, pribuksavom, blė, belenkiek. Pagnali. Kaip aš nekenčiu Ponsą. Taip, iš antro dublio viskas pavyko, dar daugiau reikėjo išsilginti. Blet, ilgas rėmas. Taip, kabinimų taškeliai. Все, gerai, kita pusė taip pat bus. Varom toliau. Dabar sudedam lapkes. Taip, iš karto sakau, viena sveria kažkur apie 50 kg tikrai.
Čia yra dar skylės va padarytos, jos kažkada buvo prisukamos centralo. Taigi į tas skylės žiemą priteka vandens ir po to išsušala, tai jie dvigubai daugiau sveria. Ну вот, хебрите, все. Посикровим. Так, посикровимас вyksta iki pusvalandžio. Jeigu viskas tvarkoj, čia mums reikėjo du kartus išsitraukti tralą, nes iš pirmo nepataukiau, nes išilgintas rėmas. Svorio nelabai, aš jau žinau, bet apie 20 tūkstančių kilogramų kažkur. Važiuos netoli, į Skirnivicus, už Varšuvos. Ir viskas, o taip viskas ir atrodo. Biški pločio, biški aukščio, biški ilgio, biški svorio. Taip pat ir... Nu ką, galima judėti. Pergyvinu tik dėl vieno, aš iš tikrųjų nežinau, kokiu rakursu jūs viską matot, hebra. Aš labai tikiuosi, kad jums viskas gerai matosi. Ir veidrodžius pasivalyt. Nu ką, hebra, vse, susitiksim jau dabar kolonėliai. Kelio rodyti, tai nematau tikslo jokio. A, gan lengvai, gan rėda, tai gal nesun. Nu va, atvažiavom į savo degalinę, kur visada pylomės. Taip, kur Karolis? Ieškom Karoliuko. Nu taip, ką, kuras užpiltas, atbliu pasikelstoj. Taip, maunam batukus. Šalies pradžia Lenkija. Taip, Karoli, nu prisipumpavęs? Jo, galim varyt, mes pradžiai nevedę sugazuojam. Man iš priekio važiuot? Pirmas važiuot man tas pats. Nu, aš sunkokas, gal važiuok tu iš priekio, kad aš tu netrukdyčiau. Nu, davai. Labas rytas, hebrite. Taip, šiandien jau... Tai yra vakar, mes davažiavom iki Šumovo. Čia pasilikom nakčiai. Šiandien keliamės, važiuosim iki nusikrovimo. Lėksim toliau į Vokietiją. Į Vokietiją važiuosim į Müncheną, į pat galą. Tai būsim pasikrovime tik tai trečiadienį. Šiandien nusikrausim ir lėksim tušti apie 1000 kilometrų. Tai vat, kol kas einam pasirčiauti, gerti kavos, praustis ir pabiškį judėsim. Nu ką, ruošimės, einam apžiūrėti visko,
Taip, neturi būti. Einam ieškot pirštinių. Čia dabar pats smagimėlis man bus iš čia išvažiuoti. Vra, nu pristatė tiesiog nerealiai mašiną. Vienintelė buvo išeidys važiuoti tenais atbulom, bet dar ten Latvijas dabar įlindo. Viskas tvarkoja. Niekas prieš tai, kad atsistojo Valenkas vakar naktį atsistojo. Ir kaip jis galvoja, kad aš iš čia dabar išvažiuosiu. Neturi žmonės jokio žalio supratimo, ką daro, blėt, kelyje. Specialiai atsistojau, kad niekam netrukdyti. Bet ne, reikiagi kaip balvono atsistot, kad po to nebūtų įmanoma išvažiuoti. O to negri stovi, lietuviai. Nu ką, bandom judėti kažkaip. Pasim ašis, kad nesisukiuotų. Lenkų parkavimus ypatumai, kaip visada. Nu, privažiuojame mes jau nusikrovimą. Siauras lenkiškas keliukas. Taip o visada važiuojasi su negabaritu. Traktorių ratai iš vienos pusės jau net ir asfalto nemato. Iš kitos pusės per
linijos eina. Va tokiose vietose sunkuoka būna pavažiuoti. Jeigu iš priekio dar važiuoja negabaritas, tai jau tada biškį reikia ir pristabdyti ir gražiau pravažiuoti. O šiaip su laiku prie to pločio lengvai priprantama. Nėra labai jau taip baisiai. O, čia jau remontą pabaigė galų gale. Taip, nesuvažinėt žmogeliukų. Op, rodos nesuvažinėjama. Čia jau 2 metus darė šitą tiltą. Bet padarėm. Taip, vat ir privažiuojame mes nusikrauvimo vietą. Čia mums reikia iš priešpriešinės juostos važiuot, nes kitaip neįsuksim. Svarbiausias dalykas, kad dabar iš dešinės niekas mums nesumaišytų. Nes lenkai moka ir tai padaryt. Op, op, pabiški. Ir atvažiavome į nusikrovimo vietą. Op. Nu ką, daromės pauzę. Nu va, viskas. Atvažiavom į nusikrovimą, atsirišom. Čia va, pas Lenką šitą nusikrovinėjom dažnai. Čia traugelis Bartek vardu. Jisai pats. Viską. Labai daug man padeda, kad tik kai problemos su nugara, tai labai gerai, kai padeda. Dabar nuvarysim, sustumsim tralą ir uždengsim visas skyles, nes kitą krovinį staklės kažkokius vešim iš Vokietijos, tai ten reikia lygaus pado. Tai va, žiūrėsim, kas čia gausis. Labai jis visada labai lietai nuvažinėja. Niekada neskuba. Nu, iš vienos pusės gal ir gerai. Na, čia labai platus ratai. Tai čia nukristi su šito traktoriu beveik neįmanoma. Ką? Dabar susitrauksim ir sudėsim tralą. Taip, susitraukiam traliuką dabar. Tegau pauzė toliau sukasi. Dabar reikės uždengti visas dubes.
Na ką, Hevra, 43 minutės, pauzė baigėsi, tralą susidėjom. Na taip, va, atrodo sudėtas tralas. Po to šitas lentas dedam čia, pastuviam jas, galinės taipogi. Yra, aišku, pilnai sudėt, bet šitam nėra tikslo. Nebus kažkokia tai ratinė technika platy, tai užtenka ir šito. Tai viso, dabar važiuojam į vokiečių pusę. Draugas padėjo susidėti man viską, labai jam didelis ačiū. Pirma stotelė dabar Vokietijos Lietuvos siena. Nu ką, Hebra, mes vis dar judam toliau, atsigeriam vakavytės. Padarėm pauzę, iki sienos mums čia kažkas 80 gal kilometrų, kažkas tokio. Tai lėksim, jo, iki sienos 8 kilų kažkur, lėksim, užsipilsim kūro, turim dar šiandien, taip, kiek mes šiandien dar turim. Visas laikas per dieną, o lygių 7 valandas, tai turim 3 valandas darbo dienos su 10 valanda, jeigu imti. Ar pas mus 6, tai nežinau, ar imsim mes dar 10 valandą, žiūrėsim kaip su parkingais Vokietijai. Surasim jie tą anksčiau ar vėliau. Mašinos jau neplausim, nes lietus toks įpylė, kad nu nafik. Gan neblogai išplovė, žiūrėjau. Tai baigiam pauzę, judam toliau, rytoj turėtumėm būt prie pasikrovimo, greičiausiai poryt pasikrausim iš ryto. Gal rytoj vakare, nežinau, matysim, kai davažiuosim, kaip kelias bus, nes dar gabaliukas lieka mums apie 800-700 km tikrai iki pasikrovimo. Tai vat, kol kas tiek žinių, judam toliau. Nu, ką, Hebrytė, šiandienos darbo diena artėja į pabaigą, taip va, gražiai jau užbaigsim, iki pasikrovimo vietos mums liko 663 kilometrai, paliksim šitą visą vairavimą rytojui, davažiuosim rytoj iki beveik pasikrovimo ir ketvirtadienį važiuosim iš ryto gražiai, normaliai, išsimiegoja su jėgom krautis. O taip aš leidžiu savo vakarus, tik tokia per laivus. Na, visi žiūrovai, visi žiūri, bendrauja, kad nebūtų taip liūdna. Jau, vakariniaujam sriubytę ir lekiam miegot. Iki rytojaus. Labas rytas, Hebra. Pilam kūrą. Lenkijos Vokietijos pasienės, pilamės kūrą ir judėsim pabiškį šiandien. Šiandien davažiuosiu pasikrovimo, rytoj pasikrausim. O, Hebrytė, mes jau Vokietijoje pravažiavom sieną. Iki pasikrovimo vietos mums lygiai 636 km. Rytoj iš ryto, kaip minėjau, turim pasikrovimą. Tai šiandien laisvai neskubėdami šiandien dieną pravažiuosim šitą laiką iki pasikrovimo. Ir rytoj iš ryto pradėsim krautis. Ketvirtadienį grįšim iki Lenkų. Penktadienį turėtume pravažiuoti beveik visus Lenkus. Šeštadienį būsim Lietuvoje. Tai žinau, kaip ar šeštadienį gausim dusikrovimą. Žiūrėsim.
Jeigu šeštadienį nesikrausim, tai nusikrovinėsim pirmadienį. Vat ir tokie reikalai pas mus. Nu tai kol kas judam. Gero mums kelio. Pabiški. Važiuojam. Все, хебра, šitą video baigsim. Davažiavom iki pasikrovimo. Dabar va kaip tik montuoju video, va leidžiam vakarą kartu tik tokią su Gurskiu atlaidę. Tai kitą dalį jau antrą video įkelsiu, kaip šitą staklę krausim ir važiuosim į namų pusę. Tai visiems dėkui už peržiūrą ir laukit naujų video. Iki.